mums visiems dažniau arba rečiau tenka apsilankyti pas gydytojus ir dažniausiai mes einame pas gydytojus labai, su aiškiais dalykais, dėl kurių mums reikia, ar kad vaistus išrašytų, arba kokias procedūras paskirtų ir galėsim savo toliau ramiai gyventi. Bet kartais taip nutinka, kad kreipiamas į gydytoją, kada supranti, kad kažkas yra negerai. Ir šiais laikais ne tik tai, kaip sako, Google'as, bet ir AI ateina dar į pagalbą. Kai pradeda sakyti kokius nors simptomus, pradeda sakyti, kas čia galėtų būti. Ir nueini pas gydytoją, pradeda jam pasakoti, jis tau išrašo gausybę įvairiausių tyrimų, juos atlieki, sugrįžti pas gydytoją ir gydytojas ilgai tokiu susirūpinusiu veidu žvelgia į tuos tyrimus. Ir jūs suprantate, kad to gydytojas pasakys tai, ko jūs visai nenorite girdėti. Ir tada į galvą ateina labai protinga mintis. Atsikelti ir pabėgti. Neišgirsi tai, ką gydytojas norės pasakyti. Nes juk, kaip sako, akis nemato, širdies neskauda. Tai jeigu gydytojas nepasakys, kad yra liga, tai galėsiu savo toliau gyventi. Iš vienos pusės atrodo juokinga, bet iš kitos pusės tai tuo pačiu, žvelgiant ir į šios dienos Evangeliją ir į pirmą skaitinį, yra nemaloni ir tokia išlaisvinti tiesa. Nes, gal ne su tais žemiškais gydytojais, bet su didžiuoju gydytoju ir kūrėju mes kas kartą taip elgiamės. Mums yra gera klausytis Jėzaus, jo žodžių, kada tie žodžiai sutampa su mūsų mintimis, kada jo palyginimai arba kalbos paglosto mums širdį, kada mus paguodžia, kada padrasina, kada pagiria. Tada sėdime, klausome, linksime galvą, sako, taip, viešpatie, taip, pas tave yra gyvybės šaltinis, pas tave yra gyvenimo žodžiai. Taip, Jėzaus žodis yra tiesa, tačiau mes turim suprasti, kad tiesa turi tokią vieną savybę. Tiesa visą laiką pataiko į tikslą. Ir kartais mūsų gyvenime tas tikslas arba ta vieta, į kurią tiesa pataiko, yra mūsų šešėliai. Mūsų gyvenimo šešėliai, arba bent jau tokios sutemos arba prieblandos. Tie tolimiausi kampai, apie kuriuos mes nenorime negirdėti, nenorime jų prisiminti ir mieliau juos apskritai užmirštume. Kodėl? Nežinau. Galbūt todėl, kad jau pavargome su tom situacijom kovoti, o galbūt todėl, kad tiesiog apsimetant, kad jų nėra, yra lengviau ir paprasčiau gyventi. Tada ir pas Jėzų yra ateinama vien tam, kad mes gerai jausomės. Kaip garso, aš ateinu į bažnyčią ir man yra gera būti. Ir ateinu į bažnyčią todėl, kad čia yra gera būti. Iš vienos pusės, greičiausiai ne vienam iš jūsų nėra bloga būti bažnyčioje. Ir tai yra labai natūralu. Nes tai yra mūsų tėvo namai, tai yra mūsų namai, bet ateiname bent jau tikiuosi ne vien todėl, kad mums yra gera čia būti arba mes čia gerai jaučiamės. Žinot, čia panašiai yra, kai turite galimybę įeiti į kambarį, į kurį seniai nebuvote įėję. Jūs atidarote kambario duris, tamsu, prieblanda, nelabai kas matosi ir uždegate šviesą. Jūs tik pamatote ne tai, kad visą tai, ką jūs anksčiau tenai palikote, bet dar ir prisikaupusių įvairiausių dulkių, gal kokių voratinklių, kurių, kai palikote, dar nebuvo. Kaip sakant, situacija dar baisesnė negu buvo. Ir suprantat, kad tokiu atveju turite dvi galimybės. Vieną, galbūt ir atsidusti, pasiraitoti rankovės ir eiti ir sutvarkyti.
Atidėti langus, pravalyti langus, įsileisti šviesą, įsileisti gryną orą. Arba galima užgesinti šviesą, uždaryti duris, pakabinti kokį plakatą vietoj durų arba ant durų ir įsivaizduoti, kad to kambario nėra. Ir toliau savo gyventi, tarsi viskas yra gerai. Jo žodis yra šviesa, o šviesa jį ne tik guodžia, jį iš tiesų apnuogina. Ir toje šviesoje mes visą laiką ir turime iškylantį klausimą, o ką mes toliau darysime. Ar leisime tai šviesai iš tiesų nušviesti, vesti ir gydyti, ar nušvitus tai šviesai, kuri yra nepatogi, ieškosime kokio skėčio, ar dar kažko galėtume pasidaryti šešėlį ir nematyti to, ką šviesa nori apšviesti. Pirmame skaitinyje, štai Dievas per Jeremiją nori perduoti žmonėms žinią. Jisai siunčia jį šventyklos priekimi ir sako paskelbtų žodžius. Ir ne šiaip sako paskelbtų žodžius, jis labai aiškiai prideda, sako, nepraleisk ne vieno žodžio. Kodėl? Kodėl neužtektų pasakyti, kad tiesiog paskelb žodžius? Todėl, kad žmogus yra linkęs redaguoti Dievo žodį. Arba kai jį girdi, arba kai jam reikia įsakyti. Nes kaip girdėti, taip ir sakyti ne visą laiką yra jį patogu. Ir tada jisai priduria, sako, galbūt jie klausys ir kiekvienas pames savo blogai kelią. Ir štai yra tas gailestingasis Dievas. Jis sako, laukia bausmė, bet čia pat duoda galimybę prieš tai pasitaisyti, kad bausmė neteitų. Ir iš šitos pusės tai ne apie pirmas kartas, kada Dievas siunčia savo pranašus, skelbamas, kad atsiverskite. Ir Dievas jis nepraranda tos vilties žmoguje. Jis sako, galbūt vis dėlto jie gal šį kartą išgirs. Nors tiek kartų galima būtų jau rankas nuleisti. Ir štai koks įvyksta atsakas žmonių, kai pas juos ateina Jeremijas. Jie nesako, žinai, Jeremijau, tu čia kažkaip prastai sudėlioji argumentus. Kažkaip, žinai, nelabai, man atrodo, tu čia įsigilinai situaciją. Ne, jie išgirsta Dievo žodžius, jie yra nušviečiami Dievo šviesos, jie jį sučiumpa ir šaukia, dabar tu mirsi. Tarsi Jeremijo mirtis panaikintų Dievo žodžius. Bus kita šviesa, bus kitas nešėjas ir perdavėjas. Bet žmogus daro visiškai kvailus dalykus, kai bando išvengti Dievo šviesos. Kai žodis pataiko į šešėlį, lengviausia iš tiesų bandyti, atrodo, nutildyti tą, kuris atneša šviesą, kad tik nereikėtų klausytis. Ir Evangelijoje yra viskas lygiai taip pat. Subtiliau, bet lygiai tas pats. Atrodo, taip protingai ir paprastai sako, stebėsi, sako, iš kur šitam tokia išmintis ir stebuklinga galybė? Čia, kaip tam pasakymė, žodžiuose nėra nieko blogo, bet kaip tam anekdote, kai dviesi susipyko, ne, ir sako, jis mane pavadino, kad aš esu negeras žmogus ir jam liepia bendruomenės akivaizdu atsiprašyti, pasakyti, kad Chaimė yra geras žmogus. Atsimenat šitą? Sako, Chaimė yra geras žmogus? Atsiprašau. Pasakė visą, ko reikia, bet suprantam, kad ne tai pasakė. Ir štai čia mums į pagalbą ateina Jonas Auksaburnis, kuris pastebi, kad Jėzus savo tėviške jau nebedarė tiek stebuklų, nenorėdamas juose įžiebti dar didesnio pavydo. Nes tame klausime, kuris buvo, nėra susižavėjimo. Ten yra apmaudas, ten yra įtarinėjimas, ten yra bandymas apkaltinti, o vėliau mes žinome net ir susidoroti. Argi jis nedailidės sūnus? Kaip jis gali mums tokius dalykus sakyti? Ir jie ties pastai, iš tiesų. Jėzus 30 metų gyveno su jais, jie jį pažįsta. Ir todėl nenori iš jo girdėti tiesos. Mes kartais su Jėzumi galime irgi apsiprasti.
Jau tiek metų mes jį pažįstame, tai klausyk, tu man kaip draugui. Žinai, aš pas tave atėjau ne tam, kad tu man čia akis draskytum, kad tu man čia kažką aiškintum. Aš atėjau tiesiog, kad tu mane kažkaip paguostum, kad tu mane padrasintum, kad tu manim pasidžiaugtum ir žinai, o visą kitą palyginimą, aš ir taip toks gyvenimas yra sunkus, kad tavai be šito. Ir čia nuskamba tie vieni iš baisiausių Naujojo Testamento sakinių arba žodžių. Sako, dėl jų netikėjimo jis ten nedarė tiek daug stebuklų. Žmonės uždarė duris, žmonės uždarė langines, uždarė savo širdies duris ir langines, kad tik Jėzus neįeitų. Ir Jėzus neprivartauja, Jėzus nesiburauna jėga, jisai beldžia, jisai laukia. Todėl, kad stebuklai tai nėra tai, kas yra primetama. Stebuklai yra dovana ir malonė, kurie yra dovanojami ir tu turi teisę atsisakyti, kad ir kaip būtų gaila. Ir čia mes turime suprasti, kad tai, ką aš kalbu, yra ne tam, kad mes pasmerktume nazariečius. Juos pasmerkti būtų labai lengva. Bet pripažinti, kad tą gudriau mes taikome savo gyvenime. Mes, nei vienas, aš manau, tikiuosi, atvirai Jėzaus neatmetame. Kodėl? Todėl, kad mes Jėzų mylime. Tiesiog, kai jo mokymas pataiko į mūsų šešėlius, nežinau, į tą nuoskaudą, kurią seniai nešioju savo širdyje, į tą kompromisą, su kuriuo apsipratęs gyveni, į santykį arba įprotį, mes nesakome, žinai, čia nesąmonė, tu klysti. Mes ieškome būdų ir priežasčių, o kodėl mes galėtume tai ignoruoti, kodėl mes galėtume kažkaip kitaip gyventi. Nes, brangieji, Evangelija padiktuota ir, galima sakyti, parašyta prieš 2000 metų. Laikaigi pasikeitė. Ne viskas yra taip, kaip Jėzaus laikais. Galvoju, kad, mano situacija yra ne tokia, kokia galėjo būti Jėzaus laikais. Ir be to, Dievas yra gailestingas. Taigi jis supras. Pažįstami žodžiai, ne? Ir taip žingsnis po žingsnio. Mes iš tiesų nebeieškome Jėzaus, nebeieškome Jėzaus šviesos, kurią turėtume išlaikyti savyje. O ieškome, kuo užstoti, už ko pasislėpti, kad tik nebūtų tos šviesos. Kaip užtraukti tą užuolaidą. Nes, kaip sakau, kai akis nemato, širdies neskauda. Paimkim dar vieną pavyzdį. Atleidimą. Jėzus aiškiai sako, atleiskite ir jums bus atleista. Ir teoriškai, manau, mes visi su tuo sutinkame. Bet staiga gyvenime suprantame, kad yra tas žmogus. Tas, kuriam negalim atleisti. Norėjau sakyti, nenoriu, bet negalim atleisti. Nes jis taip elgėsi ir jam negalima. Jis pats kaltas, jis to nusipelnė. Ir apskritai, aš jam atleisiu tik tada, kada pas mane ant kelio atšoks. Tada atšliauš ir aš tada galbūt ir atleisiu. Ir šviesa, kurie turėtų iš tiesų mus gydyti pirmiausia, mūsų pačių žaizdas. Ji tyliai uždengiama, ji tyliai atrodo nugesinama. Nes pasirodo, kad patogiau yra ją užstoti, negu ją išstovėti. Ir tai yra Nazareto judesys. Ne, tavo mokymas melagingas argi tu nedailydės sūnus. Bet suradimas priežasties, kaip išlikti kabutėse saugiems. Nazareto įvykiai tai ne tik tai tie, kurie vyko tenai, Nazarete. Tai principas, kuris gali vykti kiekvieno iš mūsų gyvenime ir mūsų širdyje čia, šiandien ir dabar. Tada, kada patogumas be Jėzaus yra svarbiau negu jo šviesa. Ir šios dienos šventasis Ignacas Lojola mums labai gražiai ateina į pagalbą. Manau, puikiausiai visi žinote, kad Lojola šventas buvo ne nuo pat jaunystės arba vaikystės, augo prie dvaro ir buvo kareivis ir kariūnas ir kariavo ir svajojo apie žygdarbius arba svajojo apie daug moterų ir taip toliau, šlovę, garbę. Ir
taip nutiko, kad viename mūšyje nukentėjo ir sviedinys sutraiškė jam koją ir teko ilgus mėnesius lovoje vartytis. Ir kągi veikti? Nėra ką veikti. Telefono dar nebuvo, planšečių irgi dar nėra, Netflixas nerodė dar. Vienintelis dalykas yra knygos. O kaip tyčia vieta, kur jisai guli, nėra romanų. Dvi knygos. Biblija ir šventųjų istorija. Viskas. Ir iš to, kad nėra ką veikti, nėra ką daryti, nėra kur dingti, pradeda juos skaityti. Ir staiga jisai supranta, kad kažkas keisto. Kai jisai neskaito ir svajoja apie karinę šlovę ir kokias nors gražias damas, iš pradžių ta svajonė tokia saldi, miela, gulanti prie širdies, bet po to ateina tuštuma ir neramumas. Tačiau, kai jisai pradeda svajoti apie tą šventą gyvenimą, sekti šventuoju Pranciškumi ir Dominyku, širdyje lieka ramybė ir džiaugsmas. Ir iš to jis suprato labai paprastą dalyką, kad negalima pasitikėti tuo akimirksniu jausmu, kuris gali mumise kilti, patiriant vieną arba kitą dalyką. Reikia klausti, kur tai, ką aš patiriu, apie ką mąstau, kur link einu, kur tai veda, link Dievo ar nuo jo. Ir iš to mąstymo kilo tai, kas ignaciškai dabar vadinama dvasių skyrimo mokymu. Jis mokė, dvasinė paguoda yra vidinis judesys link Dievo, o dvasinė sausra judesys toli nuo jo. Nepriklausomai nuo to, ar tuo metu tu jauti skausmą ir sunkumą ar ramybę. Ir kaip toks dalykas keičia visą gyvenimą. Vadinasi, žodis, kuris atrodo tave gali įskaudinti, kuris tau gali, atrodo, įkasti, kuris tave gali pastatyti į nepatogią situaciją, nebūtinai yra blogas. Ir ypatingai, jeigu ta žodis yra jo. Ir visiškai priešingai, jeigu žodis tave visą laiką glosto, tai nebūtinai yra gėrio žodis ir nebūtinai yra draugo žodis. Kur tai veda? Ir Ignacas mums duoda labai paprastą vaistą, kaip su tuo elgtis. Kai mes pakliūbame į tą situacijas, kai suprantame, kad esame skatinami elgtis ne taip, kaip turėtume elgtis. Ir tas vaistas vadinasi agerė kontra. Elgis priešingai. Kai viskas viduje sako, dabar užvers knygą, baik melsis, nusigręžk, pakeisk temą, kuri tau yra nepatogi, priešingai. Daryk atvirkščiai. Prisilenk arčiau, perskaityk tą sunkią vietą, pasilik prieš jį. Nes būtent tai ir skiria iš tiesų šventai nuo to Nazareto gyventojo. Ne tai, kad šventasis neturi savo šešėlių, juos turime mes visi, kaip ir jie turėjo. O tai, kad kai Dievo šviesa juos apšviečia ir parodo, jie neužstoja tos šviesos, o leidžia tai šviesai, galima sakyti, iki skausmo nušviesti ir gydyti. Šitoje psalmėje mes kartu giedojame, sako, išklausyk mane Viešpatie, nes tu didžiai geras. Ir tai yra taip normalu ir taip įprasta. Ir mes visą laiką su didesniais arba su mažesniais dalykais ateidami pas Dievą, sakome, išklausyk mus, nes tu geras, būk maloningas. Ir Dievas visą laiką išklauso. Ne visą laiką duoda tai, ką mes norim, bet visą laiką išklauso. Bet ar ne laikas truputėlį pagalvoti ir truputėlį iškelti, nežinau, kitokį teiginį? O tai jis tai išklauso, o aš? Iš to, kaip Dievas kalba per šventą raštą, jisai tarsi kartais gieda priešingus žodžius. Žinai, išklausyk mane, žmogau, nes aš esu geras ir gailestingas. Išgirsk mane. Taigi kiekvienas mes turime savo gyvenime tą kabutėse vietą, tą Evangelijos vietą, kurią esame įpratę greitai peršokti, tą temą, kurioje nusprendžiame nebūti, tą situaciją, nuo kurios norėtume pabėgti. Ir šią savaitę noriu pakviesti jūs neuždengti šviesos. Išbūti su ta situacija, su tais žodžiais Dievo akivaizdoje.
Ignatas mums palieka nuostabų įrankį, tai yra sąžinės peržvalga. 10-15 minučių dienos pabaigoje. Peržvelgti dieną Dievo šviesoje. Ne tam, kad save nuplaktume, ne tam, kad save pasmerktume, bet tam, kad įsileistume gailestingo Jėzaus šviesą. Todėl užduokime savo klausimą, kuriuos Jėzaus žodžius tau yra sunkiausia girdėti. Ir pabūkime su tai žodžiais jo šviesoje. Tas drąsintis vaizdas, kuris yra prieš mus, gailestingo Jėzaus paveikslas, kuriame tie du šviesos spinduliai yra tie, kurie ne tik apvalo, bet ir tie, kurie išgydo. Ir tai yra ta pati šviesa, kuri gali apšviesti mūsų šešėlius, ne tam, kad mus sugėdintų, bet tam, kad galėtų ne tik paliesti, bet išsklaidyti tuos šešėlius ir tas tamsumas. Tad po mišių neskubėkite namo. Pabūkite jo akivaizdoje. Atneškite tą situaciją. Įsileiskite šviesą. Ir nepaliaukite kartoti. Jėzau, apšviesk mane savo šviesą.